Atšaukus vasaros laiką rytais anksčiau švis, bet vakarais anksčiau ir sutems. Kovas skelbta, kad laiko persukimų vargai greitai baigsis. Po to, kai Europos parlamentas pritarė pasiūlymui, kad Europos Sąjungos šalis laiko nebesukiotų nuo 2021-ųjų. Dabar aiškėja, kad taip greitai šito padaryti gali nepavykti. Europos parlamentas norėtų, kad valstybės narės dėl laiko apsispręstų vėliausiai iki balandžio. Tačiau galutinį sprendimą priimti turinti ES ministrų taryba bendros pozicijos neturi iki šiol. Daug šalių nėra atlikę namų darbų, visuomenės ir verslo apklausų. Klausimo svarstymas Europos komisijoje yra apskritai sustojęs. Tai šiai dienai galiu pasakyti, manau, kad tik tai mes, Latvija, Estija ir galbūt Suomija yra pasidarę tuos tikrai namų darbus ir mes esam pasirengę eiti į tolesnės derybas. Kol kas iš kitų šalių man dar neteko girdėti, kad būtų toks pasirengimas rimtas toliau derėtis. Viceministras Mažeika primena, kad apklausos duomenimis didžioji dalis Lietuvos gyventojų norėtų vasaros laiko. Verslui beveik nėra skirtumo. Visuomenės nuomonė yra 62% už vasaros laiką. Kai mes, jeigu mes kalbėtume apie konsultaciją su verslu, tai mes gana aiškiai turėjome indikacijas, kad verslui iš esmės nėra iš tikrųjų didelio skirtumo. Kasmet prieš persukant laikrodžius apie laiko kaitaliojimo poveikį sveikatai įspėja sveikatos specialistai. Žmonės dažniausiai skundžiasi miego sutrikimais tas, kad yra sunku atsikelti, sunku nueiti miegoti, naktimis prabunda, nuo to nukenčia miego trukmė, tai yra ilgės. Tačiau specialistas pripažįsta, kad teiginiams dėl laiko kaitos poveikio sveikatai trūksta mokslinio pagrindimo. Jis vertinamas kaip trumpalaikis. Kalbinti žmonės didelių bėdų dėl laiko persukimo sako nepatiriantis, tik norėtų aiškumo, kada ir kokia bus tvarka. Tai vat labai gaila. Jau mes tikėjomės, kad šį kartą bus paskutinis pasukimas, pasirodo, kad ne. Kadangi pastovė jie meluoja, tai visai nesijaučiu nelaimingas, tai normalu. Atkūrus nepriklausomybę, Lietuva atšaukė Maskvos laiką ir perėjo iš trečiosios į antrąją, vidurio Europos laiko juostą, kurią geografiškai priklauso 4/5 Lietuvos teritorijos. 98-aisiais tuomet Europos reikalų ministrės Laimos Andrikienės iniciatyva nuspręsta pereiti prie pirmosios laiko juostos arba Europos laiko, paliekant laiko persukimą 2 kart per metus. Lietuva grįžta į savo natūralų laiką, pagal kokį jį gyveno iki okupacijos. Antras dalykas. Dauguma Europos valstybių gyvena pagal pirmosios laiko juostos laiką šiuo metu. Pakeitus laiko juostą buvo paankstintas įstaigų darbo ir pertraukų laikas. Sukėlęs daug nepasitenkinimo, pokytis pašaipiai vadintas Andrikienės laiku. Tačiau Andrikienės laiko, kaip ir pačios ministrės bei Europos reikalų ministerijos, neliko jau po metų. Trejus metus laikrodžiai nebuvo sukiojami iš vis. 2002-aisiais sugrįžta prie laiko egzistavusio iki 98-ųjų. Tai yra antrosios laiko juostos ir dabar laikrodžiai sukami pagal ES taisyklės. 2 kart per metus, paskutinį kovo ir paskutinį spalio sekmadienį. Pirmoji ES direktyva dėl vasaros laiko priimta 1980-aisiais. Pirmą kartą idėja, kad persukant laikrodžio rodiklės galima pailginti dieną ir sutaupyti elektros, 18 amžiaus gale iškėlė amerikiečių politikas Benjaminas Franklinas. Sezoninį laiką kasmet įveda ir atšaukia daugiau kaip 70 pasaulio valstybių. Reporterė Eglė Rašimaitė, Vilnius.